Sveiki, šiandien Kaišiadoryse tautinio šokio mylėtojai renkasi į tradicinį festivalį Subatos vakarėlį. Nuvirbė. Jau renkasi patropatį šokėjai, labai jau ankstyvi. Ko jūs taip ankstyvi? Viskas pietų. Iš kur būsit? Iš Elektrėnų. A, gerai, gerai. Žiežmarė jau atvažiavo. Labai man matytis. Labą dieną, labą dieną. Ar čia toks panašus į vieną? Panašus. Labas, labas. Aha. Labą dieną, važiuoju. Labą dieną, sveiki. Labą dieną, labą dieną. Kas pametė? Vėdrė turbūt. Iš kur atvažiavot? Iš kaimo. Iš kaimo? Tu, kad kaimiečių liktai nieks nekvė? Va, jau iš miesto pasirodo. Jau iš žiedkaimo. Ai, gerai, labai malonu. Dar vienas ateina. Labą dieną. Iš kur atvažiavot? Elektrėn. Elektrėn. Labą. Labą. Iš kur jūs būsit? Irgi iš kaimo. Kad ne vieno kaimo, sakė, nebus jau dabar vien kaimas. Iš kur atvažiavot? Iš netolimos provincijos. Malonu. Jūs mūsų laukėte? Nei tai laukim, nei tai ką, bet vis tiek, tai malonu. Jeigu jau atvažiavot, tai jau kur pasidėsi?
Atvykote pas mus į Kaišiadoris, į šį Subatos vakarėlį. Ir patikėkit manim, kad savingiečiai visada nuoširdžiai laukia savo draugų, savo kolektyvų. Paklokime. Labą dieną. Visų, pasakyčiau, nelabai gausiai susirinkusių. Žiūrovų vardu. Noriu padėkoti šiems šauniems kolektyvams ir jų vadovams už tai, kad jie atvežė tokius puikius šokius į Kaišiadoris ir padarė čia tikrą Subatos vakarėlį.